Kartais atrodo, jau viską išmėginome. Ir prevencinius renginius mokykloje vykdome, ir su moksleiviais nuolat kalbame, tačiau patyčios vis nesiliauja. Kasgi mums trukdo? Patyčios tai nėra kažkokio pavienio žmogaus įsitikinimais ir elgesių pagrįstas reiškinys, bet tai yra tam tikras nuostatų ir normų rinkinys, tarkim, organizacijoje, kažkokioj tai vietoviai, kažkokioj bendruomeniai, tai yra ten, kur yra daug žmonių. Ir tos normos, jos, kaip čia pasakyti, jos gali būti palaikančios patyčias arba jos gali būti stabdančios patyčias. Ir tais atvejais, kai jos yra palaikančios patyčias, galima surengti labai daug prevencijos programų, projektų ar dar kažkokių dalykų, bet jeigu tebelieka normos, tai jos vis tiek nesustos tos patyčios. Ir dėl to labai yra svarbus mokytojo požiūris ir mokytojo vaidmuo, kad jisai visų pirma suprastų, kokios jo nuostatos skatina patyčias ir toliau galėtų taip pat savo tas nuostatas keisti ir jas taip pat perteikti vaikams. Iš tikrųjų, kaip ir berods yra Ruso pasakęs, kad vaikas, kai gimsta, yra tarsi švari lenta. Ir kiekvienas pakeleivis palieka jame pėdsaką. Be abejo, kad pirmąjį pėdsaką vaikams palieka tėvai. Jie mokina ir įdeda tą indėlį, ant kiek vaikas yra pasitikintis savim, savivertės klausimo, kaip spręsti konfliktinės situacijas, tiek namie, tiek mokykloje. Tačiau pedagogo vaidmuo, mano požiūriu, yra be galo svarbus, nes nuo mokytojo nuostatos į patį vaiką, į jo šeimą, į būtent patyčių klausimais, nuo tos nuostatos mokytojo priklauso labai daug. Nes nuo to priklauso, kaip jis turės kontaktą kokį su vaikais, kaip ves pokalbius, kaip iš tikrųjų norės spręsti iškilusias situacijas ir problemas. Paklausėme mokytojų, kokias patyčias palaikančias nuostatas jie pastebi savo aplinkoje. Kartais mokytojai nepripažįsta patyčių konkrečiu atveju. Jie mano, kad tai yra jų prasto darbo rezultatas, prisima per didelę atsakomybę, o iš tikrųjų tai yra visų suaugusių žmonių reikalas. Tas pasakymas, kad patyčių mūsų mokykloje nėra, iš ties labiau neramina negu džiugina, nes tai reiškia, kad ne patyčių mokykloje nėra, o nėra sukurtų mechanizmų, kaip identifikuoti tas esančias problemas ir specialistai tiesiog nepastebi to, kas vyksta aplinkui, o aplinkui dažnai vyksta labai įvairių ir sunkių dalykų. Jie gali būti nebūtinai atviri, gali būti užslėpti, pavyzdžiui, kai tyčiojamas SMS žinutėmis internetu ir tuomet specialistams, mokytojams gali būti tiesiog nelengva pamatyti. Kartais manom, kad patyčios gali vaiką sustiprinti. Taip, tiesiog. Patyčios padeda tik vienu atžvilgiu. Tai yra suprasti, kaip gerai, jeigu jų nebūtų. O visa kita yra tik tai žala. Čia yra labai panašiai, kaip paklausti, ar tiesa, kad į karą išėjus, apsišaudžius yra kažkokios didelės naudos. Tik supratimas, kaip gera, kad jo nebūtų. Mokykloje daugelis moksleivių susidūrė su patyčiom. Iš esmės turi auginti šarvus tam, kad jas išgyventų. Antra, patyčios labai dažnai sukuria daug žaizdų, kurios labai dažnai ilgai negyja. Todėl, kiek aš bežiūrėčiau į atvejus, vaikų istorijas, aš nemačiau nei vieno teigiamo dalyko. Nors žinau, kad mitas egzistuoja, kad, kaip sakoma, jeigu perini per sunkius išbandymus, tai iš esmės tu užaugsi stipresnis. Bet tai yra tik mitas, dėl to, kad patyčios niekada nebuvo su vaiko sutikimu ir niekas jo neruošia. Tai yra dažniausiai, tai yra tiesiog tik gyvenimo smūgis ir jisai tik žala. Sutinku kolegų, kurie įsitikinę, kad pats problemos viešinimas tik kenkia. Labai yra svarbu mokyti vaikus kalbėti apie patyčias. Ir yra tokia klaidinga nuostata, kad skundimas yra netinkamas elgesys ir dėl to apie patyčias vaikai neturėtų pasakoti niekam.
Tačiau kuo daugiau vaikai išdrįsta kreiptis pagalbos, kuo daugiau jie papasakoja apie šitą elgesį suaugusiems, tuo didesnė tikimybė, kad patyčios bus sustabdytos ir vaikas gaus pagalbą, kuri tuo momentu yra labai reikalinga. Kalbėjimas apie patyčias tai pirmas ir svarbiausias žingsnis patyčių prevencijos link. Ar kartais mokytojai, kiti specialistai, kai pradedama įgyvendinti patyčių prevencijos programą mokykloje, ima nuogąstauti, kad patyčių tarsi padaugėjo, tačiau ne patyčių padaugėjo, o pradedama apie tai garsiau kalbėti ir gali tai pasirodyti, kad jų yra tarsi daugiau. Ir man būtų lengviau tikėti mitu, kad patyčios praeina savaime arba kad iš jų išauga. Suaugę kartais naudoja šitą argumentą, galvodami apie, bandydami spręsti patyčių situacijas, kad tai jie tik pajuokauja, čia nieko baisaus nenutiko. Tačiau patyčios yra rimtas elgesys ir vaikai, kurie tyčiojasi ir yra nestabdomi, jie dažniausiai išmoksta ir toliau taikyti šitą elgesį. Ir tada tiek labiau paaugę, tiek suaugusio amžiuje, jie gali stengtis ir toliau įtvirtinti save būtent žemindami kitą žmogų. Ir kitas dalykas, mes niekada negalim būti tikri, į ką bus išaugama. Ar tai bus išaugama būtent pozityviaja prasme, kad vaikas iš tiesų išmoks susitvarkyti su šitą patirtimį ir taps stipresnis, ar ne, ar kaip tik tas išaugs į kažkokį didelį nerimą, nepasitikėjimą savimi ir įvairiausias psichologinius sunkumus ateityje. Manau, per dažnai ieško problemas pačiam vaikė, iš kurio tyčiojasi. Tai patyčios vyksta ne dėl to, kad kažkas yra auka, o dėl to, kad yra kas tyčiojasi. Ir nors ir galima išskirti tam tikras rizikos grupės, kurios dažniau tampa patyčių aukomis negu kad kitos grupės, bet tai susiję ne tiek su tų grupių savybėm, kiek su tam tikrom nuostatom, tam tikrom baimėm ar kažkokiais įsitikinimais. Kaip pavyzdį galima būtų paimti tai, kad tyrimuose matyti, kad homoseksualūs paaugliai tampa dažniau patyčių aukomis negu kad heteroseksualūs paaugliai. Tai yra kaip grupė jie dažniau nukenčia nuo šito reiškinio. Bet tai nereiškia, kad visi homoseksualūs paaugliai turi kažkokių tai aukos savybių ir jie kažkaip specifiškai elgiasi, kad tampa tomis aukomis. Iš tikrųjų yra atvirkščiai. Tai yra visuomenėje labai daug yra baimių, neaiškumo ir tokio nesupratimo, kas tai yra ta seksualinė orientacija ir kas tai yra homoseksualumas. Ir tai sukuria tokią aplinką, kurioje šitos grupės atstovai, jie tampa dažniau patyčių aukomis. Mes mokytojai dažnai patyčią sprendžiame ne taip, kaip esame susitarę. Yra tokia vidinė baimė, noras kuo greičiau nubausti ir išeiti iš situacijos. Ko gero taip yra todėl, kad mes turime vidinę nuostatą, kad patyčios yra neįveikiama problema. Aišku, kad įmanoma. Patyčios yra šalutinis efektas. Kai visuomenė yra labai nesaugi, kai žmonės yra vieniši ir kai turi kovoti už būtį, patyčios atsiranda kaip šalutinis efektas, kurio visai nereikia. Todėl aš manau, mes tikrai greitai nuleistume rankas, jeigu pamatytume, kad neišeina jų įveikti. Jas galima įveikti ir santykinai pakankamai greitai, bet norint tą įveikti, mes turėtume pakeisti kai ką suaugusių gyvenimo stiliuje.